Labą dieną ir iš mano pusės, iš Vokietijos. Deja, aš negaliu būti šiandien su jumis, tačiau galėjau įrašyti šitą pamokslą ir tikiuosi, kad vis tiek Dievas kalba jums į širdį ir daug linkėjimų iš mūsų jums. Norėčiau labai būti su jumis, bet deja, negalėčiau dėl asmeninių priežasčių. Girdėjau vieną tokią istoriją. Į vieną mažą kaimelį buvo nutiestas elektros įvadas ir prie jų prisijungtas kiekvienas kaimo namukas. Ir pagaliau visi kaimo gyventojai turėjo elektrą. Darbuotojai paaiškino visiems, kaip naudotis elektrą. Po kelių mėnesių elektros tiekėjai pastebėjo, kad vienas namukas ženkliai mažiau vartojo elektros ir nusiuntė darbuotoją patikrinti, ar viskas tvarkoje. Darbuotojas atvažiavo ir pradėjo klausinėti, ar viskas gerai su elektra. Taip, viskas tvarkoje, atsakė moteriškė. Pas mus veikia elektra. Dėl įdomumo darbuotojas paklausė, papasakokite, kaip jūs naudojat elektrą? Labai paprastai, tamstant įjungiau šį mygtuką ir tada užsidega tą lemputę ir tada greitai surandu degtuką su žvakute ir ją uždegu. Ir kai užsidega mano šviesa, lemputė vėl išsijungiu. Ar negali būti taip, kad daugelis krikščionių panašiai elgiasi su dieviška jėga, kaip ta moteriškė istorijoje? Mes esame Dievo vaikai. Mes esame prisijungę prie meilės šaltinio. Mumyse gyvena pats Dievas ir mumyse yra Kristaus prisikėlimo jėga. Tačiau mes tą dievišką jėgą nesinaudojame. Mes pažįstame Dievą ir naudojamės jo jėga apvalyti mūsų širdį, išgelbėti iš nuodėmių, susitvarkyti savo gyvenimą, pakeisti mūsų mąstyseną ir tada užsidegam savo žvakutę. Ir bandom tada gyventi savo gyvenimą. Dievas nori, kad mes šviesai degtume, kad būtume pasaulio šviesa, kad būtume kaip ir bendruomenė kauniečiams šviesa. Ar naudojamės dievišką jėgą šviesti pasauliu, ar bandome šviesti iš savęs ir deginame vien savo žvakutę? Būtent apie tai rašo apaštalas Jonas savo pirmame Jono laiške. Šiandien pratęsiu pamokslo seriją Patirk iš naujo nuostabų gyvenimą Kristuje. Šiandien skaitysime iš Jono laiško 4 skyriaus nuo 7 eilutės iki 11 eilutės. Mes pavadinom šią ištrauką Pažink meilės šaltinį. Pažink meilės šaltinį ir prisijunk prie meilės šaltinį. Paklausykime, ką Dievas mums šiandien nori per šitą ištrauką pasakyti. Aš skaitysiu 1 Jono laišką, 4 skyrius nuo 7 eilutės. Mylimieji, mylėkime vieni kitus, nes meilė yra iš Dievo. Ir kiekvienas, kuris myli, yra gimęs iš Dievo ir pažįsta Dievą. Kas nemyli, tas nepažinojo Dievo. Nes Dievas yra meilė. O Dievo meilė pasireiškia mums tuo, jog Dievas atsiuntė į pasaulį savo viengimį sūnų, kad mes gyventume per jį. Meilė ne tai, jog mes pamilome Dievą, bet kad jis mus pamilo ir atsiuntė savo sūnų kaip per maldavimą už mūsų nuodėmes. Mylimieji, jei Dievas mus taip pamilo, tai ir mes turėtume mylėti vieni kitus.
Jonas, apaštalas Jonas, savo laiške daug kalba apie meilę. Jau anksčiau kalbėjo apie meilę, toliau ir parašys apie meilę. Pavyzdžiui, trečiame skyriuje, dešimtoje eilutė, jis rašo taip. Taip išaiškėjo Dievo vaikai ir velnio vaikai. Tai yra dvi kategorijos, ar ne? Dievo vaikai ir velnio vaikai. Tas, kuris elgėsi neteisiai, nėra iš Dievo. Taip pat tas, kuris savo brolių nemyli. Žodžiu, jis nori pasakyti, anksčiau jis pasakė, ar tu velnio vaikas, tada tu neteisiai elgiesi, tada nemyli, arba tu esi Dievo vaikas, tada tu kreipiesi į Dievą, tu nori gyventi pagal jo valą ir tu myli savo brolį. Bet mūsų ištraukoje jis kreipiasi, ir nenori pasakyti, dalintis dvi kategorijos, bet jis kreipiasi į žmonės, kurie patyrė Dievo meilę savo gyvenimą. Jis kalba tiems, kurie atgimė, kurie yra, turi Kristų širdį, kurie turi naują gyvenimą, kurie turi nuodėmų atleidimą ir kuriems visos nuodėmės atlaistos. Jis rašo tiems, kurie yra jau prisijungi prie meilės šaltinių ir meilės srovės, kaip ta moteriškė mūsų istorijoje. Ir mums tikintiesiems, jis sako, mylimieji, jūs esat man labai brangus, jūs esat man labai vertingi, brangieji, vaikeliai, naudokitis, prašau, naudokitis Dievo duotą meilės srovę. Naudokitės dievišką jėgą, jūs esate prisijungę prie šaltinio, jūs turite tą galę, jūs turite 10 kW. Kodėl degate tik žvakutę? Jūs turite galimybių tiek daug. Gyvenkite tuo. Naudokitės tą galę, kad Dievo meilė labai šviesai šviestų per jūs, kad jūs pradėtumėte mylėti savo artimą ir savo brolį ne savo meilį, bet Dievo meilį. Ir taip stipriai, kad kitas būtų priblokštas jūsų meilį, kad kitas niekur neturėtų pasitraukti nuo jūsų meilės, kurią mylite ne iš savęs, bet kuri sklinda iš bendravimo su Kristumi. Iš to bendravimo su Kristumi. Tai iš jūsų sklinda. Jonas, kai jis kalba, mylėkite, mylėkite vieni kitus, ką jis turi omeny? Apie kokią meilį jis čia kalba? Nes meilė įvairi. Kiekvienas turi savo įsivaizdavimą, kokia tai yra būtų meilė. Ir kiekviena turi savo išraišką, meilės išraišką. Vienas gal pasakytų, nu aš einu dirbti, aš aukoju savo darbo jėgą tam, kad užsidirbtų pinigų ir galiu leisti vaiką į mokyklą ir įsigyti gerą specialybę ir gali studijuoti, gali ir keliauti po visą pasaulį. Ką aš negalėjau tai padaryti, aš noriu tai padaryti, čia yra mano meilės išraiška. O gal mačiutė sako, mano meilės išraiška yra turėti sodą, auginti agurkus, pomidorus, braškų ir maitinti visą giminę su ekologiškais produktais. Nereikia tada pirkti parduotuviai ir tai yra meilės išraiška. Kiekviena turi savo įsivizdavimą. Tai mums reikia suprasti, ką apaštalas Jonas čia turi omeny, kai jis sako, mylėkite, mylėkite vieni kitus. Yra keletas meilės rūšių. Pristatysiu keturias išskyrė senovės graikai, kurias išskyrė senovės graikai. Pirma yra romantinė meilė arba erosas. Tai ne, kaip daugelis mano, vien seksas. Eros išgyvenamas tada, kai žmogus yra kažkieno
sirgalis arba fanas, mes sakome, ne? Kai fanas aistrai palaiko savo krepšino komandą, tada jis myli savo komandą ir graikas naudotų būtent šitą žodį eros. Kai tau be galo patinka vienas muzikos atlikėjas, tu myli jį eroso meilė. Tau patinka, tu aš sakai, čia yra tas geras žmogus. Tai yra erosas, tai yra tas, ta aistra, ta karšta meilė. Ši meilė, romantinė meilė, yra labai graži ir nuostabi. Netgi tokia meilė mes mylim ir Dievą būtent šlovinimo metu. Kai mes sakom, Dieve, tu esi toks nuostabus, toks gražus, toks įspūdingas. Aš myliu tave. Tai yra tame prasme ir erosas čia yra tas, kur aš sakau, nu, tu toks nuostabus Dievas. Bet apaštalas Jonas mums sako, ne tokia meilė mylėkite vieni kitus, ne tik romantinė meilė. Nemylėkite vienas kito dėl to, kad jis tau gražus arba labai talentingas, arba tau įspūdingas. Ir antra rūšis, prieraišoji meilė, arba graikas pasakytų storge. Tai yra meilė, pavyzdžiui, tėviniai. Tu gimai Lietuvoje ir užaugai čia ir kai važiuoji kitur pajauti prieraišimą prie savo krašto, kur užaugai. Norisi vėl atgal, kur viskas buvo aišku, kur pažįsti kiekvieną gatvytę, žinai, kaip reikia elgtis ir kur jautiesi saugus. Tik kai apsigyveni kitoje šalyje, pajunti skirtumą ir kaip myli savo gimtinę ir savo miestą, tu myli jį storge meilė. Pririšoji meilė yra taip pat meilė tarp tėvų ir vaikų. Tu kartu su tėvais ir gal broliu ar sesė užaugai ir gyveni vienose namuose ir myli juos. Nes tu pripratai būti su jais. Tu tiesiog jautai prisirišimą prie jų ir netgi neįsivaizduoti, netgi negali įsivaizduoti gyventi be jų. Ši storgė meilė yra labai gera. Ji instinktyviausia meilė. Ir mes pajuntame ją dažniausiai tik tada, kai to netenkame. Daugelis mūsų gerojo bažnyčioje tiesiog užaugo mūsų bendruomenėje ir kiekvienas sekmadienį lanko mūsų pamaldas ir mes jaučiame prisireišimą vienas prie kito. Ir to pasilgstame, kai būtent nebegalime ateiti, kai būtent negalime ateiti į susirinkimą. Aš dabar ilgiuosi jūsų ir labai norėčiau būti jūsų tarpe, bet dėja, aš negaliu būti. Aš myliu jūs prieraišąją meilę, storgę meilę. Bet apaštalas Jonas sako, ne prieraišąją meilę mylėkite vieni kitus. Tai yra per silpną meilę. Dar yra kita rušis. Tai yra, trečias yra draugystė arba filija. Tai yra meilė tarp gerų draugų. Jau stipresnė meilė. Kuo pasižymė gerą draugystę? Bendromis pastangomis. Draugas yra kitas aš, kuriame aš trokštų gero dėl jo paties. Ir kuris trokšta gero dėl manęs paties. Draugystė įtakoja. Asmenis mokosi vieni iš kitų, draugai atveriame, draugui atveriame savo širdį, bei patikime slapčiausias mintis. Draugystė paremta tuo,
kas yra bendra. Kartu žaidžiame krepšinį, kartu mokomės mokykloje, kartu dirbame, kartu atostogaujame, viskas kartu. Ne? Ir taip pat tokį gerą draugystę mes turime mūsų bendruomenį. Tarp kitko, bendruomenį, tame irgi tas žodis bendra, ne? Mes turim bendrą. Čia mes kartu bendrai tarnaujame, praleidžiame laiką, atostogaujame ir trokšame gero vienas kitam. Mes mylime vienas kitą filiją meilį. Bet ir čia Jonas mums sako, ne, nemylykite vien filiją meilį vieni kitus, o mylykite agapę meilį. Ir tai yra ta ketvirta rūšis. Atgamtinė pasiaukojanti meilė agapė. Aukščiausia meilės rūšis. Ji pranoksta visas kitas meilės. Ir tu negali mylėti žmogiškosomis jėgomis meilė. Kiekviena meilė turi kažkokią naudą iš ir pačiam žmogui, kuris myli, grįžta kažkas, ar ne? Bet agapė yra pasiaukojanti, yra nesavanaudiška. Tai yra meilė, kuri ugdo kitą ir stengiasi, kad kitam būtų gerai. Ir ten jis nereikalauja, jis ir nelaukia, kad kažkas grįžtų. Šioje meilėje nesiekama naudos savo. Agapė pranoksta paprastą sugebėjimą mylėti žmogų. Ji turi dievišką jėgą. Netgi mylėti tai, kas natūraliai nėra mylėti. Kaip galima mylėti brolį, kuris mane įžeidė? Kaip mylėti sesę, kuri mane apkalbėjo prie visų ir sugrovė mano reputaciją. Kaip mylėti priešą, kuris mane apgavo ir įskaudino taip iki pat širdies gelmės. Kaip aš galiu mylėti tokį žmogų? Natūraliai mes jų negalime mylėti. Tačiau agapė gali. Tokį meilį pasiryžusi aukoti save dėl kito. Ši meilė kyla grinai iš Dievo, tik iš Dievo, kuris yra meilės šaltinis. Šita meilė yra aukščiausia meilės rūšis. Skaitykime dar kartą mūsų ištrauką nuo 7 eilutės ir aš pridėsiu meilės paaiškinimus. Ir man bent skamba jau visiškai kitaip. Nuo 7 eilutės dar kartą skaitysiu. Mylimieji, mylėkite vieni kitus agapė meilė, pasiaukojančią meilę, nes agapė meilė yra iš Dievo. Ir kiekvienas, kuris myli agapė meilė, yra gimęs iš Dievo ir pažįsta Dievą. Kas nemylė pasiaukojančią dievišką meilę, tas nepažino Dievo, nes Dievas yra aukščiausia meilės rūšis. O Dievo pasiaukojanti meilė pasireiškia mums tuo, jog Dievas atsiuntė į pasaulį savo viengimį sūnų, kad mes gyventume per jį. Agapė meilė, ne tai, jog mes pamilome Dievą iš savęs, bet kad jis mums pamilo ir atsiuntė savo sūnų kaip permaldavimą už mūsų nuodėmes. Mylimieji, jei Dievas mums taip pamilo, pasiaukojančią dievišką agapę meilę, tai ir mes turime mylėti vieni kitus pasiaukojančią dievišką meilę. Kai perskaičiau šį tekstą, turėdamas šią nuostatą omeny, buvau priblokštas.
Apaštalas Jonas čia sako, kad turiu mylėti kitą dievišką meilę. Kaip galiu taip mylėti? Labai myliu savo žmoną ir jeigu reikėtų dėl jos aukoti savo gyvenimą, aš ne taip drąsiai pasakyčiau, taip, būtumai padarysiu. Aš biškai abijočiau. Iš kur gauti jėgą, jeigu taip mylėti savo artimą, savo brolį? Jonas duoda mums labai paprastą atsakymą. Jis sako, iš Dievo gausit. Tai reiškia, kad iš savęs niekada, niekaip negaliu mylėti kitą agapę meilę. Tavo ir mano meilės jėga yra tik žvakutė. Žvakė irgi kažkiek šviečia ir šildo. Bet niekada neprilyksta 100 vatų prožektoriui, kuris galingai apšviestų šitą kambarį. Aš noriu tai šiek tiek pademonstruoti. Aš turiu čia žvakę. Va. Matot? Dega. Pastebėkite, kas atsitinka, kai aš dabar ateinu biškį arčiau prie kameros. Jūs matot, kaip dega žvakutė. Ir matot, žvakutė, tai reiškia meilė, mano meilė, bet ir matot mane. Ir dabar vietoj to žvakutis aš prijungsiu projektorių. Matot? Čia yra 100 vatų projektorius. Ir dabar tas pats padarysiu. Ir pažiūrėkit, pastebėkit, kas atsitinka, kai aš tai padarysiu. Ha! Dingsta Edis. Matot? Dabar vėl į šoną. Matosi. O dabar dingsta visas kitas. Ir tik visi mato tik šviesą. Kai mes mylime agapę meilę, taip galingi mylim kitą žmogų, tada tas žmogus pradeda matyti ne tik tą žmogų, kuris myli, bet pradeda matyti tik vien tą šviesą. Kitas ištirpsta. Ir žmonės žiūri tada tik vien į tą šaltinį, į jėgą. Tai yra taip nuostabu. Kaip dabar galiu taip mylėti, kaip galiu naudoti tokį galingą jėgą. Visų pirma, tau reikia pažinti meilės šaltinį. Tau reikia pažinti Dievą. Tu negali duoti, ko tu neturi. Gali duoti tik tai, ką tu turi. Tai yra normalu, ne? Kad tad pirmas klausimas tau yra, ar tu pažįsti Dievą asmeniškai. Ar pažįsti Dievą tikrai asmeniškai. Taip, gal pasakysiu, bet čia yra didelis skirtumas, ar tu tik žinai daugiau arba daug apie Dievą, ar tu pažįsti asmeniškai Dievą. Tu gal žinai, kad Dievas myli tave be galo, tu žinai, kad jis dėl tavęs atsiuntė savo sūnų, Jėzų Kristų, kad jis gyventų šioje žemėje ir Jėzus Kristus iš tikrųjų gyveno, gimė šioje žemėje ir gyveno tobulą gyvenimą, jis pasiaukojo, pasakojo, koks Dievas yra, kaip jis myli mus visus. Ir galiausiai mirė ant kryžiaus, buvo palaidotas ir trečią dieną jis prisikėlė
iš numirusiųjų. Ir dabar sėdi Dievo dešinėje ir vieną dieną teis visus žmonės. Tai reikia žinoti, nes kitaip negali jį pažinti asmeniškai, jo pažinti asmeniškai. Bet tam, kad pažintum Dievo asmeniškai, reikia pirmiausia pripažinti. Pripažinti. Ir tai labai sunkus žingsnis. Tau reikia pripažinti, kad esi netobulas žmogus. Kad esi nusidėlis. Tai reiškia, kad gyvenai iki šiol pagal savo supratimą. Ir tai nebuvo gerai. Nes nepaisai Dievo reikalavimų, Dievo valios. Jėzus mirė ant kryžiaus dėl tavęs. Jeigu tu nesuvoksi, niekada nepažinosi Dievo. Bet kai suprasi, kad vietoj Kristaus tu turėtum kabėti į mirtį už savo nuodėmes ant kryžiaus. Tu kitaip pradėsi vertinti Kristaus auką ant kryžiaus ir prašysi nuodėmų atleidimą. Jėzus sako, kas nusižemins prieš manęs ir prašys nuodėmų atleidimą, tam duosiu aš naują, kitą, amžiną gyvenimą. Tam aš atleisiu visas nuodėmes ir prijungsiu prie meilės šaltinių. Ir tada tu galėsi nemokamai naudotis tokiu meilį kieku, kiek norėsi ir galėsi. Pirmiausia, tu pats patirsi Dievo meilį savy ir tada tu sugebėsi ir mylėti agapį meilį, pasiaukojančią meilį ir kitą. Dievas yra meilė. Jis ne tik teikia meilį, jis pats yra meilė. Ir jeigu Dievas yra tavo širdy ir mano širdy, tada mes turim tada meilės šaltinį savo širdy. Ir tada sugebėsime ir mylėti ir kitą dievišką meilį. Žmonės, kurie taip pat yra, žino, kad tuomet, kai mes priimam tą sprendimą, priimti Jėzų savo širdį, vyksta didelis permainas. Tas, kam Dievas davė naują širdį ir pakeitė visą gyvenimą, puikiai žino, apie ką aš dabar kalbu. Tu negali pats pasikeisti. Tu negali stengtis daugiau mylėti. Na, tu gali stengtis daugiau mylėti ir stengtis geriau pradėti gyventi, tačiau niekaip nepatirsi tokį nuostabaus ir lengvo gyvenimo Kristumi. Tau bus viskas kaip yra, nu, kaip per prievatą. Sunkus gyvenimas, reikia stengtis būti geru krikščionimi. Tai yra kaip ta žvakutė, kur mes degam, kuris truputį ir dega. Kol dega, dega ir tada greitai sudega. Bet kas prisijungus prie dieviško meilės šaltinio, tas prisijungus prie nesenkančio šaltinio, tu gali mylėti, mylėti, mylėti ir mylėti. Ir tu pats jauti Dievo meilę širdį. Ir mums, kurie esame Dievo vaikai ir daugelis iš jūsų esate jau Dievo vaikai, apaštalas Jonas švelniai ir tėviškai klausė, kodėl nesinaudoji šią atgamtišką srovį? Kodėl myli kitą vien savo jėgomis? Mylykite vieni kitus agapę, pasiaukojančią, duodančią atgamtišką meilę. Nebūk kaip ta moteriškė, kuri tik naudoja elektrą tam, kad uždegtų savo žvakutį. Tau nereikia taupyti. Meilės srovė nemokamai. Naudokis ir naudokis. Kuo daugiau, tuo geriau. Tu pamatysi, kad ta dieviška meilė pakeis kitus žmonės per tave. Ta meilė
taip apšvies juos, kad jie pradės ne tave matyti, o šviesa tavyje, Kristų tavyje. Per tavo meilį jie sužinos apie meilės šaltinį, apie Dievą. Ir tai yra Jono troškimas. Patirk iš naujo nuostabų gyvenimą Kristuje. Būk prisijungęs prie meilės šaltinių. Ir daugelis mes esame prisijungę, bet mes nenaudojam. Tai šiandien yra tas paraginimas naudokis. Gyvenk tuo. Mylėk kitą agapę meilį. Ir jeigu dabar kyla noras asmeniškai pažinti Dievą ir prisijungti prie meilės šaltinio, šiandien gali prieiti prie pastoriaus ir su juo apie tai pakalbėti. Jis tau padės asmeniškai bendrauti su Dievu. Tu gali ir būdamas ten, kur dabar esi, širdyje padaryti sprendimą. Pašvęsti visą savo gyvenimą Kristui. Atgėlauk už savo padarytas nuodėmes ir pašviesk Jėzų, ar pakvies Jėzų į savo širdį. Paprašyk jo prijungti prie tave, prie meilės šaltinio. Ir pažadėk jam nuo šiol jam leisti vadovauti tavo gyvenimą. Ir jeigu tu esi Dievo vaikas, bet supratai, kad praradai galę mylėti kitą agapę meilį, tu taip pat gali atgailauti. Gali pasakyti, Dieve, atleis. Aš nebemyliu. Aš jau pradėjau iš savęs mylėti, aš negaliu mylėti. Atleisk ir duok man tavo jėgą. Pripildyk mane šventąją dvasę. Ir aš noriu pripažinti visas nuodėmes, kad aš būčiau švarus, kad tavo meilį pripildytų mano širdį ir kad aš būčiau pilnas ir tada, kad aš būčiau įrankis tavo rankose, kad per mane aš galėčiau mylėti tikrai agapį meilį kitą. Tai aš noriu. Aš tai noriu tai padaryti ir aš meldžiu, kad Dievas mane naudotų, kad aš mylėčiau kitą, ne kažkokį meilį, ne draugišką meilį, ne romantinį meilį, ne storgį meilį, bet tikrai ir agapę meilį. Ir Jonas nori tau pasakyti, mylėkime vieni kitus. Agapė pasiaukojančią meilį, dievišką meilį. Amen.